Sveiki, aš esu Kristupas Žemaitis ir čia yra mano svajonių penketukas. Taigi, į pirmąją poziciją statau Stefą Curry. Green back to Curry, fakes, looks, fires three. Tai yra mano, ko gero, mėgstamiausias žaidėjas. Ir kaip jisai žaidžia, kaip jisai pataiko tritašius, kaip jisai skaito žaidimą, kaip jisai mėgojasi žaidimu, tai aš manau, tai būtų kiekvieno daugelio pasirinkimas ir jisai pas mane atliktų labai svarbų vaidmenį iš toj komandai. Į antrą poziciją statau visų laikų geriausią krepšininką Michaelą Jordaną. MJ. Oh, Harry did it. Michael shakes the finger. Galbūt ir neužaugau su juo, tai jis tiek yra kitos kartos žaidėjas, bet kiek teko matyti YouTube'ai highlight'ų, visa dokumentika, Last Dance ir panašiai, tai jis skiepytų mano šitam penketui, nugalėtų į mentalitetą ir vestų komandai pergalės. Trečioji pozicijų statau Kevino Durantą. Irgi fenomenalus žaidėjas su savo dydžiu, su savo galūnėmis, su savo atletiškumu ir panašiai. Puikiai pataikantis tritaškį, puikiai ginantis yra ilgas, tai jis tikrai pridėtų mobilumo, atletiškumo ir būtų labai svarbi dalis. Ketvirtoji pozicijų statau dar vieną išskirtinių galūnių krepšininką, tai Gianni Antetokounmpo. Kuris irgi daro neįtikėtinus dalykus NBA, kaip jisai su tokiu ūgiu, su tokiu sudėjimu, kaip jisai driblinguoja, kaip jisai persivarinė kamuolį, deda per galvas ir panašiai. Ir galima būtų drąsiai laikyti išsikeičiant ant mažesnių žaidėjų ir jisai puikiai juos apdengtų. Tai jisai, manau, pridėtų visko, ko trūktų dar šitai komandai gynyboje ir panašiai. Alan Law. Na ir penktoj pozicijoj užbaigiu su Shaquille O'Neal'u. Irgi neįtikėtinas žaidėjas, kokio sudėjimo, taip pat turėjęs nuostabią karjerą NBA. Gal šiek tiek stringa su pataikymu, bet tokia jėga po krepšiu būtų, tai kiekvienas, manau, bijotų ten įsiveržti ir jisai puikiai užpildytų tą visą mano penketuko dėlionę. Tai toks būtų mano startinis svajonių penketukas ir, manau, tikrai dominuotų. Paspausk subscribe ir pamatyk visus video pirmą.